Labą dieną. Nu, va, šiandien gegužės 7 yra planų pasodinti bulves šiandien. Nuovagas jau padariau. Reiškia, yra šiokia tokia naujiena. Nu, bandysim biškį mandriau pasodinti, kadangi tos bulves jau dabar užsiėmimas toks kaip hobis, o hobį reikia, kad būtų pats procesas įdomus. Tai praeitais metais buvau padaręs vagotuvą, 2 vagų prie to japoniško traktoriukščio. Šiemet padariau tokį priedą, pridedamą nuėmamą, kad galima būtų pasodinti. Nu va, čia yra varžtas, nusuki atsuki, kad uždėt tokia apkaba, o paskui pareguliuoti daugiau, kad diską imtų, mažiau, nu, pakelti aukščiau žemiau. Nu va, sėdynė atsisėda žmogeliukas, va, keberas su bulvėm ir meti. Ir aišku, tų sodinamųjų pirkti, ten eina grandinė su kaušeliais, nu, bet kadangi mes sodinsim porą trejetų maišų, tai kaip ir neracionalus būtų pirkinys. Ir čia, sakykime, valandai 2 pasidarbuoti, nemanau, kad būtų kažkokių problemų. Nu, diskai yra ant guoliavičių, reiškia ant guolių, guoliavietis padarytas. Nu, visa va tokia konstrukcija kiek gavosi. Nu, ir dabar lieka tik tai pagrindinis dalykas, ją išbandyti. Jeigu rasim, kas pafilmuotų, įdėsim patį procesą sodinimo, nu, jeigu nerasim, nerasim. Tai va taip. Nu, grįž mano ponė iš darbo ir važiuosim į dirvas. Nu, tai va tiek. Tokia va konstrukcija gausi. Na ir lieka tik tai ją išbandyti, kaip jinai darbuosis, kaip jinai pasiteisins. Nu, tai va tiek. Kasamoji yra, dabar jau galim sakyti, vagotuvų sodinamoji, nu tai ką, kaip sakė. Turėk dirvą, turėk bulvių, biškį trąšų ir pirmin, kad tik noro būtų. Nu, pavasaris šiemet toks nelabai draugiškas, nelabai, kaip sakto, šilumos, nelabai drėgmės, nu, bet jį mes turim tokį, kokį turim. Nu, žiūrėsim, nu, gal ką nors ir užauginsim. Nu, gerai, tai tiek kol kas tada.